Labą dieną visiems, štai ir mes, Punsko lietuvių kultūros namų vaikų teatras. Kregždutė! Mes norime jūs visus pakviesti į mūsų spektaklio Paršiukai muškietininkai. Premjera, kuri vyks kitą sekmadienį, vasario 26 dieną, 14 valandą, Punsko lietuvių kultūros namuose. Scenoje matysite ne tik mus, bet ir mūsų jaunesniuosius draugus. Mažieji vaikučiai mums pavaidės lietuvių liaudės pasaką Lapė gudragalvė. Šiemet mes švenčiame mažytį gimtadienį. Mūsų teatru jau 5 metai. Taigi scenoje bus ir tie artistai, kurie į teatrą atėjo prieš 5 metus. O kadangi gimtadienis, tai bus ir gimtadienio tortas. Ir kviečiame visus, ir mažus, ir didelius. Scenoje pamatysime 2 Kregždutės artistų grupės. Mažieji vaikučiai suvaidins lietuvių liaudės pasaką Lapė gudragalvė, o vyresnieji pažaisų labai, sakyčiau, žinoma visiems pasakaitę apie 3 paršiukus. Tik šį kartą mes matysime Regimanto Kaškausko interpretaciją ir jo parašytą pjesę Paršiukai muškietininkai. Scenoje mes pažaisim teatrą, paplauksim upę. Jūra, aiškiau, būsime Londone, parduosime nekilnojimą turtą vilkui, būsime Paryžiuje, skrisime lėktuvu ir ir pašoksim. Vaidinime aš vaidinsiu Žoržitą. Ji bus išdidi ir aš mėgstu lankyti šį būrelį, mėgstu vaidinti ir susitikti su draugais. Būrelį aš pradėjau lankyti šįmet. Labai mėgstu vaidinti ir vaidinu šiame vaidinime kelias roles. Tai yra stiuardesė, jūra, debesėliai, valytoja ir operatorė. Jau galit pradėti manęs bijoti. Nes aš ten spektaklyje būsiu vilku. Ir kviečiame visus, ir mažus, ir didelius.